Lietuvos ringe išvysime dvikovą svorio kategoriją iki 75 kg. Jos metu Tomas Sinkevičius susikaus su oponentu iš kaimininės Latvijos, Vladislavu Jaskulčiu. Vladislavas Jaskulčas vakar įveikė lietuvį Paulių Petronį, rezultatu 2-1, o Tomui Sinkevičiui finalinį dvikovą garantavo pergalę prieš Antį Hietalą iš Suomijos, taip pat rezultatu 2-1. Pirmojo raundo pradžia. Vladislavas turbūt visą galvą aukštesnis už Tomą. Puikiai dirba priekinė ranka. O Tomas savo ruoštų. Lankstis iš šonas ir stengiasi prieiti prie savo oponento gynybinės zonos. Abu greiti kovotojai. Štai kaip sėkmingai Latvijos apipylė lietuvį smūgio krušą. Tomas bando klinčiuoti. Na, reikia pripažinti, kad Vladislavas puikiai išmano bokso meną. Gerai kontroliuoja dvikovą ir labai gražiai dirba priekinė ranka. Ypatingai palengvėjimą jaučia oponentą. Štai, sėkmingas Tomas smūgis. Kairys kablys. Na, dabar vyksta apsikeitimas smūgiais viename iš ringo kampų. Tomas jau bando klinčiuoti. Ringo referiui neprireikė jų skirti. Galbūt tokia Tomo taktika yra anksčiau laiko švarginti savo oponentą. Ką mes dažnai matome profesionalaus bokso ringe. Tomas toli gražu nėra naujokas bokso ringe. Mes į eilę metų matėme įvairiaus kalibro varžybose Lietuvoje. Jis tikrai savo kraityje turi pakankamai didelį kiekį dvikovų. Gana patyręs kovotojas, kurį treniruoja nusipelnęs bokso treneris Vidas Bružas. Na, kiek tikslesnis šiame trenerio raunde, mano manimu, yra Latvijas. Nusileidžia ir Tomas. Tai. Vyksta atsikeitimas smūgiais. Ir pasibaigė pirmasis raundas. Antrojo raundo pradžia.
Vladislavas Eskulisas, Latvijos bokso čempionato nugalėtojas. Gana sėkmingai naudoja taką kairės, dešinės ir kairės šoninių baigimų. Tai pakankamai efektingai pasireiškia šioje kovoje prieš lietuvį Tomą Sinkevičią. Ir galime iš tiesų pasistebėti, jog pats Latvijas būdamas aukštesnis sėkmingai veliasi į artimą kovą ir joje gan neblogai realizuoja savo patirtį. Štai dar viena sėkminga tokia. Latvijas pamažu renka gyvybiškai svarbius taškus šioje lygoje kovoje. Tomas savo ruoštų iš kovos pirmų numerių perėmė į antrų. Galbūt to jam nereikėtų daryti. Šios toks nuovargis matosi Tomo veide. Latvijas to pasinaudodamas gana efektingai apipila savo priešininką smūgį krušą. Dar kartą matome dabar. Tomas sugrįžo gana stipriai takodamas. Porą smūgį pasiekė tikslą. Tikrai lygi kova, kurioje gražesnius momentus turi Latvijas. Pažiūrėsime, ką mano apie tai ringo teisėjai. Kuri šiek tiek grybštelėjo Latvijo barzdą. Ringo referis rodo pastabą. Antrasis raundas. Ateina pagal štai koksai vėdingas smūgis ringo kampe. Baigis antrasis raundas. Finalinis raundas. Svorio kategorija 75 kg. Boksuojas Vladislavas Eskulisas iš Latvijos ir Tomas Sinkevičius. Taigi šiol matėme gan apylygę dvikovą, kurie sėkmingiau save realizavo Latvijas. Kaip pavyks užbaigti šį mūšį, mes pamatysime per sekančias 2,5 minutės. Nebėra kuo trauktis, reikia duos savo jėgas. Tomas suvokė, jog šis raundas yra tikriausia galimybė save įrodyti ir pelnyti labai svarbius taškus. Vyksta atviras apsikeitimas smūgiais. Technikos mes čia kaip ir matysime. Tikrai charakteringi kovotojai.
nebegalinti savęs. Iki kovos liko netaip ir daug. Kuris iš jų pasipuoš Arvydo Šociko vardo bokso turnyro aukso medaliu. Ko gero buvo prakirstas latvio antakis. Pažiūrėsime, ką mano apie tai daktaras. Dažnai tokiu atveju kovos ir stabdomas, kuomet žaidimai pasirodo labai rimti ir galintis šaukti grėsmingas traumas. Panašu, kad daktaras leido tęsti kovą, kurios liko ne taip ir daug. Kovotojai priduodas į save, ar jaugi tas, kas pelno tiek latvius, tiek lietuvius, tai dar begalingi smūgiai lietuvių, tai latvius kiek nenegali pradėjo smūgiai lietuvių, kuris buvo persiartas per vėdės, padaryti negalima. Minčiau vienoje varžovai, vienas kita be gailėšio atakuoja. Puikia kova, kurie be skrupulų atletai vienas kita talžo eitin akcentuotais smūgiais. Latvijas pataiko vieną smūgį. Lietuvis atsilygino to pačiu. Kas laimės šioje vietoje? Išties lygi. Lygus mūšis, kuriame abu atletai nusipelnė aukso medalį. Paskutinės sekundės. Visiškai pavargę kovotojai žygiuoja savo kampus. Atidavė savo jėgas, pademonstravo didelį ryštą, užsispyrimo, charakterį. Abu tikrai verti šios vietos finale. Jei netrukus sužinosime, ką nusprendė teisėjai ir kuris bus paskelbtas šios kovos svorio kategorijoje 75 nugalėtojų. Kągi, nugalėtojų pripažinamas Vinius Jaskulsas iš Latvijos ir jis tapo šio turnyro nugalėtojų pirmą kartą. Sveikiname abu kovotojus.